Gerą trečiadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu. Bet Safe LKL pirmenybių reguliarusis sezonas neišvengiamai artėja į pabaigą, o mes šiandien Jeep arenoje padėsime dar vieną tašką ant i. Pozicijoje Gargždai liktų 11, no labas gas. Greičiausiai sezono užbaigs paskutinėje. Na, Kėdainių pagrindinė bėda gali būti išrėtėjusi priekinė linija, bet to jeigu mes kalbame apie Nevėžio stipriai žaidimo pusę, Juventus pagerintas rezultatyvumo rekordas, net 143 puolime pelnyti taškai kontratako. Davisonas pataiko iš toli, vis dėl to išlaukia savo momento. Davisonas labai įbėgsi kontrataką. Rytas Radzevičius agresyviai, Uleckas pirmasis Luka bandymas iš tolimo nuotolio. Garchemas plačiai, Radzevičius visiškai laisvas. Taikliai iš dešinio krašto. Dar vienas įrodymas. Leckas. Normantas. Irgi demonstruoja fiziškumą. Margeris Normantas. Garchemas. Normantas nieko nelaukdamas. Meta iš karto taikliai. Sargiūnas. Iš priekio bando ginti su Leckas. Prieš Lavrinovičių išsiraito vienas prieš du. Nevėžio. Fridriksonas. Ne, atsikrato kamuolio Čenikė. Stovėdamas praktiškai veikia dabar Freemaną. Ne, Čenikė. 10 jo pelnytų taškų. Davisonas. Ieško variantų. Nevėžis atakuodamas iš tolimo nuotolio ir vis tiek tūba. Lambrektas. Jo klaida nematė kamuolio Normantas, bet per toli buvo Davisonas ir Uleckas kontratakoje. Nevėžio atsakymas ir techninė pražanga. Prisikalbėjo. Dabar ryto komandos treneris. Fridriksonui toli nuo lanko atšoka kamuolys. Dar vienas, trečias šansas. Radzevičius tą šansą išnaudoja. Dar sykį pro šalį, viską kol kas iš perimetro prameta vilniečiai. Valinskas laisvas, pataiko Marius, buvo momentų pirmoje rungtynių dalyko. Laisvas Valinskas, netidirbo iki galo Fridriksonas, ir turėjo pasirinkti vilniečiai Fosteris. Dar kartą dalinasi kamuoliu, Radzevičius, puikiai juda kamuolys ties per. Siulis, Fridriksonas vėl, uraganinis, įkirtimas į baudos. Lambrektas. Gražu, aštrus kampas. Na, vėlgi toks. Kukas. Oi, koks perdavimas. Oi, Kukas. 10 žaistų rungtynių. Sūtenos Uniklub Kazino Juventus buvo sušaudęs 28 taškus. Bet tada nežaidė komandas 40. Nesužaidė Kukas vienas. Dar viena klaida. Fosteris. Iš viršaus. Lambrektas, du kartus. Zoninė gynyba, Valinskas prašoka kamuolį, Garchemas. 99 taškas ir dar vieną ataką. 3 sekundės reikia mes, Marijui. Tik atsikrato kamuolį Valinskas, Kukas iš toli pataiko, taškai nebus įskaityti. Spaudžia ranką Žibėnas ir Petrauskas vienas kitam. Kągi, šiame sezone 2-1, Vilniaus rytas įrodė savo pranašumą, galų gale įveikė.